First of all, we're happy about the win. Congratulations to the guys. 1-0, no more, no less. The game went, I felt, in different quarters defensively. We had a pretty good second and pretty good fourth defensive quarter. Not so good in the first and in the third. And that's it. Visų pirma, esame patenkinti pergalę. Pirmavome serijoje 1-0. Rungtynės skiriasi skirtingais keliniais. Tikrai esame patenkinti gynybą antrame ir ketvirtame keliniuose. Ir ne taip patenkinti pirmajame ir trečiajame. Now, questions from Žalgiris Insiders. Ryti. Hello, coach. One more time. Congrats with the first victory in this LKL series. And first question goes from Marius, and he asks, coach, good performances by Geoffrey Loven, Augustin Rubit and Martin Gebben by the bigs of Žalgiris. Was it the plan to use their force, the big force, against Rita's big line? Yes, it was. We play Geoffrey and Marty at that five spot, and Augustin played well at the four, and yes, it was. Reikia išversti. Klausimas buvo, ar buvo planas išnaudoti priekinę liniją, nes visi trys aukšti žaidėjai šiandien sužaidė gerai, tai treneris sakė, taip, toks planas buvo. Tiek Geoffrey ir Martina centro pozicijoje, tiek Augustina ketvirtoje pozicijoje išnaudoti, tai taip, toks planas buvo. And one more question from the same subscriber, Marius. He asks, Thomas Walkup was nominated the best defensive player of the year in this LKL season, and he said many good words about Žalgiris organization after he got the trophy. What can you say as a coach about that special bond between him and the club? I would say it's a very nice thing. I said this before, Thomas is considered a Lithuanian in the locker room, an American Lithuanian. Why do I say this? Because of his identification with the club, I think it's a special thing. Klausimas buvo, kad Tomas Volkupas, kaip buvo pripažintas geriausio lygos gynėjų, interviu pasakė ir pagyrė klubą, tai treneris su tuo sutiko, kad tai yra labai geras dalykas. Tomas save laiko jau lietuvių, amerikiečių lietuvių rūbinėje, susitapatina su klubu ir tai yra sveikintina. Hello, coach. Mantas from 15 Min. I wanted to ask you about your defense, because in the first quarter, Rita scored 23 points, and in the second one, they scored only 8 points. So how do you say what changed in your defense in the second quarter? I would say mainly intensity and aggression. And those two things led to a better defensive performance in the second quarter. Klausimas buvo, pirmame kelinėje Žalgiris praleido 23 taškus, antrame tik 8, kas pasikeitė gynyboje. Tai treneris atsakė, kad visų pirma intensyvumas, agresija ir šie du dalykai būtent ir lėmė gerą gynybą antrajame kelinėje. You took a double-digit lead early in the second quarter, and then you kept it till the end of the game. How happy are you with your guys controlling the game rhythm throughout those three quarters almost? Very happy. Very happy because often if you have a lead like that, sometimes you go up too early. It's not necessarily easy to hold the lead, and I thought the guys did a good job, so obviously we're happy. Klausimas buvo, kad antrajame kelinėje įgijote dviženklį pranašumą ir sugebėjote išlaikyti visą likusį laiką. Tai treneris sakė, kad yra tuo patenkintas, nes kartais rungtynėse būna, kad anksti įgijant pranašumą ne visada jį pavyksta išlaikyti, o šiandien komanda tikrai kontroliavo rungtynės. Jonai.
Coach, you started the game with Lucas instead of Thomas. Can you expand on what was the reason behind that and if it is the plan going forward? That would fit the rhythm of the game and fit the lineup of Rytas. Klausimas buvo, ar kokia buvo priežastis, kad Lukas pradėjo rungtynes vietoj Tomo ir yra toks planas ateityje. Tai treneris atsakė, kad jautėme, kad rungtynių ritmui toks sprendimas yra reikalingesnis ir taip pat atsižvelgėme ir varžovų sudėtį. Tai laimėjom varžybas, tas svarbiausia, tikrai darėme daug gerų dalykų. Komentaras dar nežinau, turbūt leidom per daug kamuolių puolime atsikovoti ir suteikėm antrų šansų, bet pagrinde kontroliavom varžybas ir smagu, kad pergalė. Martinai, ne pirmą kartą varžovų komandoje Ivanas buvo, jūs baudžia puolime. Jisai kažkom neparankus jūsų priekinė linijai, kokią nuomonę paties būtų? Ivanas buvo yra geras žaidėjas, bet asmeniškai aš prisijėmau atsakomybę. Tikrai nesužaidžiau šiandien gerai gynyboje ir tikrai galim geriau. Bendrai priekinė linija, bet jis geras žaidėjas, jis vis tiek pelnys kažkiek taškų, bet tikrai galim geriau. Ar dar bus klausimų? Jeigu nėra iš Zoom'o, tai aš paklausiu Martino to paties, ko klausiu Gedriaus. Iš žaidėjo perspektyvos žaisti birželio mėnesį vis dar, ar norisi, ar yra jėgų, ar norėtųsi pabaigti sezoną, kad jisai bent jau iki birželio pasibaigtų? Galima atsakyti kaip iš žmogiškos pusės, kad norisi pabaigti kuo greičiau, bet esam profesionalai ir mes žinom, dėl ko mes žaidžiam šiame klube. Ir vienas iš tikslų yra kovoti dėl LKL trofėjus, tai manau, motivacijos mums nestinga ir tas noras yra. Nu, rungtynės pralaimėjom antram kelinuke, 28-12. Kitose kelinukose tokių problemų neturėjom kaip antrajame. Ir lemiamose rungtynio akimirkose ryškiai pralaimėjom fiziškumą ir atšokusius kamuolius. Ir toksai galutinis rezultatas. Labiausiai turėčiau prisimti pats atsakomybę, nes kaip treneriai mes galėjom geresnę rotaciją daryti, nes žinom, kad tai yra Eurolygos kūnai ir tokia rotacija nėra lengva atlaikyti visas rungtynės. O taip pat aš netikinu vis dar komandos, kaip svarbu yra protingos pražangos. Nes baigti ketvirtą kėlinį su dviem pražangom, tai yra paprasčiausiai nepateisinama. Ir kažkaip aš vis dar neįtikinu žaidėjų, kaip tai yra svarbu. Bet svarbiausias iš visų, tai turbūt po tų pusfinalių. Aišku, mes mažai dienų turėjom, bet čia jokie nepasiteisinimai, bet mūsų tikėjimas turi būti kitokio lygio. Šiandien aš to tikėjimo nejaučiu. Startavot su dviem sunkiais priekinės linijos žaidėjais, buvo ir Echodų. Kokia buvo ta mintis ir kaip tai veikė? Dėl to, kad vėl grįšiu prie to pačio, kad Žalgirio sudėtis diktuoja tokius sprendimus ir jie dažnai stato Heisa trečių numerių. Praeitose rungtynėse jie labai mus ant pausto skriaudė. Ir šitose rungtynėse mes buvom tam pasiruošę ir atlaikėm. Ne pirmą kartą buvo gerai sužaidžia prieš Žalgirį puolime, bet gynyboje atrodo kenčia, ypatingai pikenrolose. Šiandien baudė tais aleupais jį. Kiek vat šitas dalykas irgi skaudus, kad jis lyg ir vienoj pusėje viską gerai padaro, bet antroj pusėje jam pritrūksta? Neišskirčiau čia Ivano. Mes šiandien tikrai prastai gynėmės, ne pagal savo standartus ir žiūrėkit, 72% varžovai meta iš pokrepšio. Labai daug pigių taškų. Tai sakau, dar pasikartosiu, čia ne finalinių rungtynių epizodai, tokie pigūs taškai. Ir taip pat Milaknis metė toks laisvas, taip nebus visa serija, kad jis tos laisvus metimus prames. Heisas metė laisvas ir čia mes turime būti kietesni, disciplinuotesni ir padaryti paprasčiausias detalės žymiai geresnės, ką buvom pasiruošę, ką buvom sutarę. To neužteks, ką mes šiandien pademonstravom gynyboje, to tikrai neužteks. Ir mes tą suprantam.
Aš turiu klausimą ne tiek apie finalą, tai jeigu gal kažkas iš Zoom'o turi. Kas nematau, tai... Gal ne tiek apie finalą, kiek apskritai apie dabartinę sezono stadiją. Šiaip toksai klausimas ir mintis, ar pačiam atrodo, kad birželio mėnesį nacionalinės pirminybės dar turėtų būti žaidžiamos, ypatingai žinant, kad prasidėjo šiame sezonas rugsėjo pabaigoje, ar ne prieš paskutinę savaitę. Ar jau paties manimų geriau būtų, kad pasibaigtų iki birželio tos kovos? O ką mano nuomonė pakeis? Įdomu tiesiog asmeniškai, nes tai mano atsakymas ne. Aš manau, kad neturėtų būti taip vėlai žaidžiama. Tai toks ilgas sezonas. Bet ką čia pakeis? Mano atsakymas ne. Ir, tai jeigu kas turi iš per Zoom prisijungusių klausimų, tai prašom. Labą dieną, treneri. Mantas iš 15 min. Antros rungtynės vyks Vilniui. Faktas, kad atsilikinėt nuo Žalgirio rezultatu 0-2 serijoje tikriausiai jau būtų per skaudus rezultatas. Ar galim sakyti, kad tos antrosios rungtynės bus, na, kaip ir lemiamos šitoje serijoje? Ai, žinot, žaidžiam rungtynės po rungtynių. Ir tai buvo tik vienos rungtynės, mes jau jas dabar turim pamiršti ir ruoštis antrosioms, padaryti iš savęs, ką mes patys galim kontroliuoti. Tas smulkes detalės, kurių šiandien nepadarėm, turim jas sukontroliuoti kitose rungtynėse. O šitas rungtynės paprasčiausiai turim pamiršti čia ir dabar. Ar dar bus klausimų? Taip pat minėjot, treneri, kad trūko tikėjimo iš jūsų komandos. Kaip jums pačiam atrodo, kur gali būti to priežastis, kad tikėjimo trūksta? Na, vis tiek finalas yra Rytas pastaruoju metu tą formą gerą demonstravo Lietkabelį, nuputėt, kur tas tikėjimas dingo šiandien? Manau, kaip treneriai galim padaryti geresnį darbą šitoje vietoje, nuteikinėjant žaidėjus. Nes mūsų komanda, mūsų žaidėjai verti šiek tiek daugiau negu šitos rungtynės. Mes tikrai galim žaisti geriau ir tą esam nekartą parodę. Manau, kad žaidėjai nusipelnė geresnių rungtynių. Ir tą stengsimės pademonstruoti jau Vilniuje. What to say, I mean? Defensively we only play good first quarter, you know. You need to be much more physical and much more tougher to beat someone on the way, especially when you play EuroLeague team, you know, and we only managed to do that in first quarter. Every other quarter, you know, we get down in second quarter and it's hard to cut a deficit, you know, against quality team. So from next game we need to, from first to the last minute, play much more tougher defense and then who knows. Gynyboje gerai žaidėme tik pirmąjį kėlinį, turime būti daug fiziškesni ir tvirtesni, ypač žaidžiant prieš Eurolygos lygio komandą. Tą darėme gerai tik pirmajame kėlinyje, antrajame atsilikome ir panaikinti deficitą tikrai yra labai sunku. Kitose rungtynėse turime būti tvirtesni nuo pat pirmos iki paskutinės minutės. Even you mentioned defensive problems, it was very well seen in the second quarter when Žalgiris scored 28 points. Can you just share your opinion what was not working on your defense in that second quarter? Second quarter, as I remember, we get pretty early in a bonus trouble, so we couldn't like cut the fast breaks. And we basically, you know, they got a momentum, scored 2-4 points, and then we go like try to punish small, let's say, advantage in transition or something. We go like try to punish, we lose the ball, they go 6-0, we are in the negative break. And then, you know, like from that we couldn't handle, you know, like these breaks they make, like I think one time 6-0, one time 4-0, something like this, they go up by 10 points. And then defensively, you know, we pressed the ball, they beat us too easy, you know. If we press the ball, okay, it's okay to press the ball, but you need to contain him. He cannot, like, just beat you and that's it. But basically, you know, like, let's say that the guys, we respond well in first quarter. We were, like, energetically good, but I think in second quarter that physicality and that toughness, I don't know, maybe foul trouble or
you know, that early bonus, you cannot like hit him because it's two shots, whatever. Maybe, you know, like a little bit step back, you know, I don't know. It's, for me, it's very difficult. You know, I see they have also 14 offensive rebounds. That's also, you know, like the key part of the game. You know, you really need to protect that because that's allowed them second chance. In some part of the game, they got like three or four times in a row offensive rebound. They didn't score, but, you know, it kills the defense, basically. You know, if you make good defense, hustle, and then he got the offensive rebound, then you need to go again. So, I mean, like, well, I hope. I know we're going to fight back in the second game. We play home. We're going to give our everything, and then we see, you know, like, but well deserved. I mean, they're a better team, so you cannot say nothing, you know. Klausimas buvo, kas neveikia antrajame kelinėje. Tai prisirinkome greitų pražangų, kurios neleido stabdyti greitų žalgiriečių atakų. Žalgiriečiai pelnė taškus, buvo tokių trumpų atkarpų ar 6-0 ar 4-0, į kurias nesugebėjome atsakyti ir jie įgyjo dviženklį pranašumą. Taip pat svarbu buvo ir 14 puolime atkovotų kamuolių. Ne po visų jų žalgiriečiai pelnydavo taškus, tačiau tokie atkovoti kamuoliai labai žudo gynybą. Dabar laukia antrosios rungtynės, jos bus namuose ir bandysime kovoti.